Sveiki, šiandien spalio 3 diena, 23:03. Realiai turėjau išėti vakar apžvalgą, bet gavosi taip, kad gal kaip gavosi, išėsiu šiandien. Nieko nepadarysiu, geriau vėliau šiek tiek, negu visiškai nieko. Kita bus dar sekmadienį, vėlgi žiūrėsiu ar spėsiu, nes ruošiamės hakatonai, grįžom iš Ukrainos, tai darbų yra daug. Situacija fronte yra tikrai įdomi. Pirmas dalykas toks vaizdas, kad yra mūšiai steigę būtent Kursko srityje. Šiek tiek proveržio galbūt yra Kupiansko srityje. Nu, ir aišku, šiai dienai aktualus Vuklidaras. Tai pat atsakysiu į keltą klausimą, kuriuos pasirinkau iš daug komentarų, kaip sakant, apie karą. Tai dar kartą noriu padėkoti visiems tam, kas stebi kanalą, kas remia, kas spaudžia like, kas padeda per Contribee, tikrai padeda Contribee. Nes hakatoną pasiekėm irgi Contribee pagalbą, sakykim taip. Viena iš pajamų formų, kurią mes investavom į produktą ir bandysim pristatyti investuotojams. Tai yra mūsų droniuką. Aišku, jis dabar testuojamas, bet žinom vieną, kad mes skraidome po rebais. Tai, kas mums yra nusispjauti visai. Tai čia yra gera naujiena. Taip, galima pradėti galbūt nuo klausimų, sakyčiau. Man patiko iš tikrųjų klausimai, aš nieko prieš turiu, bet kartais atsibosta tie klausimai, kada baigsis karas. Nežinau, nesu Nostradamas ar Baba Vanga, esu tai analitikas ir vertinu iš to, ką matau, ką galiu suprasti, sakyju. Aišku, paklausus manęs, kas laimės karą, čia irgi turbūt ne mano gali būti atsakymas. Aš žinau, kad viena laimėjimas tai yra tas, kad kai karas sustoja, nesvarbu kurioje vietoje, ar 21 metų sienose bus ribose su Krymo atsiėmimu, ar ne, svarbiausia, kad jis sustotų, išsibrėžtų linijos aiškios, jos užsiminuotų galbūt, būtų kaip Šiaurės ir Pietų Korėjos variantas, tas pats dabar Suomijos variantas ir pakiltų ekonomika. Tai būtų laimėjimas. Va čia yra laimėjimas. O ne žemės kažkokios atsiėmimas. Taip, ten yra iškasino, neslėpiu to, ten yra daug iškasino ir įvairių iškasino. Tai viena iš priežasčių greičiausiai ir vyksta karas. To aš negaliu sakyti tikrai, nes mes nežinom patys, dėl ko jisai vyksta, kas tai įtakoja ir taip toliau. Tai va, turbūt atsakiau vieną iš klausimų. Taip, galim pažiūrėti, čia rašo Romanas Elonderis, 9 kažkoks 7, 9. Zalužnas buvo prieš Kursko puolimą, greičiau dėl to Zelenskis ir atleido šį patyrusį vadą. Įėjo į Kursko, kas po to? Nu, sakykim taip, Zalužnis negalėjo planuoti, dėl to tikrai nebuvo atleisęs, kad, kaip jūs sakot, kad prieš Kursko operaciją, nes jis jau buvo seniai atleisęs, o Kursko operacija buvo planuota jau po jo gero atleidimo, nes teko bendrauti su planuotais kai kuriais. Ir tai sakau tikrai, kad čia tik tai jis kritikavo, tai kad jis nematė prasmės ir nematė galutinių tikslų, ko aš irgi nematau. Kursko operacijos aš nematau strategijos. Ką mes turim pasiekti su tą operacija? Toks vaizdas, kad nu, pabandom, padaromo, kas bus, taip ir bus. Čia avantiūros labai daug, avantiūrų labiau kvepia. Tai va tokia mano yra nuomonė. Ten toliau reikėtų ruoštis Ukrainos pralaimėjimu. Tai aš dar kartą atsakau, čia aišku daugiau yra parašyta, ar praras, tai reiškia, kad praras šiuo metu rusų užgrobtas teritorijas, Marito 378. Ar įmanoma toks pesimistinis scenarius? Atrodo, kad vakarai nelabai patikėjo Zelenskio pergalės planu. Jo nebuvo. Aš tarp kartą sakau, kas yra laimėjimas, kas yra pralaimėjimas. Pralaimėjimas, kai aš kapituliuoju, iškeliu baltą vėliavą. Šiam momentui baigsis dėrybomis, diplomatinėmis dėrybomis. Kokioje stadijoje bus jos, kada, nieks negali atsakyti. Aišku,
Taip ir nusijus turbūt daug kas nuo Rusijos, Zelenskis kaip ir pasiruošęs eiti derybas, bet kaip matom, Rusijos pusė ne. Planas Zelenskis neturėjo. Tai akivaizdu, buvo prašymų, norų, bet ne planas. Ką vakarai daro, ką aš matau, jie turi planą. Planą turi 3-4 metam į priekį ir dabar jie planuoja, kaip padėti laimėti šitą karą. Tai yra laimėti reiškia, nebūtinai atimti, kaip aš sakau, atkovoti užimtas teritorijas. Laimėti tai yra sustabdyti, užbrėžti kažkokią liniją ir atgyvinti ekonomiką. Tai va čia būtų turbūt laimėjimas. O visa kita, nežinau, sunku pasakyti, nes mes galim, sakau, kovoti iki beprotiškumo ir nieko nebus, nes šiai dienai nei viena pusė, nei kita pusė neturi pajėgų. Tai reikia logiškai mąstyti. Tai va aš apie tą tokį laimėjimą ir galvoju, kad klausimas, kurioje vietoje tik tai bus linijos. Jeigu Ukraina sugebės sugeneruoti kontrpuolimui didelius pajėgumus ir atmušti dabartinės Rusijos pajėgas ir išeiti iš 21 metų sienos linijas, tai bus tikrai didelė pagarba. Bet kol kas tai tikrai neįmanoma ir vakarai tai puikiai mato. Tai atsakiau į keletą tokių klausimų, kurios buvau pasižymėjęs, jeigu aš neklystu šitos 2 ar gal 3 buvau. Tai čia irgi tas pats Rimvydas Subačius, turbūt 8891. Tai sveiki, ačiū už apžvalgą, kokia tavo nuomonė apie vizitą į USA, ko tikėtis? Tai ir atsakiau turbūt į tą patį klausimą, kad vizitas į USA tai buvo prašymas, bet ne kažkoks planas. Ko tikėtis? Daugiau kontrolės turbūt iš vakarų ir kažkokių didesnių patarimų. Žiūrėsim, kaip sako, kas pinigus moka, tas muziką užsako. Tai vakarai jau tą puikiai suprato, tai yra daug patirties turi su Iraku, su Afganistanu. Tai manau, dabar pradės tą ir daryti. Gerai, judam prie žemėlapio, kaip tik atsidaryta Kursko kryptis. Realiai, kas kelia labai daug klausimų apie tą Kursko sritį, koks yra planas, nes šiam momentui pasakyti pagal situaciją, jeigu žiūrint ukrainietiškos visas pranešimus čia, jie laimė juda į priekį, bet man pepia taip kaip su kontrpuolimu, kad bandoma įrodyti, kad turim pajėgumus, bet šiam momentu aš realybėje sakysiu taip. Šitas teritorija yra mūšiai jau išaldyti ir reikia galvoti, ką toliau daryti. Ar atsitraukti, ar toliau leisti, kaip sakyt, čianais kariams stovėti. Aišku, stovėti yra gerai, nes kadangi šiek tiek yra apsaugota pasienio zona su Černigovo, kur rusai negali apšaudyti artilerinės sistemas. Tai reiškia, gaunasi, kad jie kovoja Rusijos teritoriją. Tokį padarė plasdarmą. Nu, tai yra pliusas. Bet pasirodė informacija, kad iš Černigovo srities pasienio zonos, dabar net negaliu sakyti tiksliai, kurios vietos, evakuojami gyventojai. Tai reiškia, situacija, matomai, ruošiasi, kad jinai keistis. Gali keistis. Ir čia neaišku, kas vyksta, iš tikrųjų nėra daug informacijos. Aišku tai, kad pagrindiniai mūšiai vyksta Veselio kryptyje ir bandoma judėti link Lužkovo. Bet jie čia kaip ir įstrigė, aš kaip suprantu, pagrindinės pajėgos ir išsidėsiu šios ant sienos ir čia yra pilkoji zona. Aišku viena, kad Veseloje yra Rusijos prerogatyvoje, tai čia įsitvirtinę rusai. Toliau rusai daro didelį spaudimą Liubimovkos kryptyje ir aišku pagal jų osintą, kad iš čia bando jie rusams kirsti į užnugarį arba flangą. Bet kai matau, kad tai yra tikrai dar kol kas neaiški operacija, nes trūksta tų pačių pajėgumų, kai matom, nes čia išeita, bet nepilnumoje įsitvirtinti, net neusitvirtinti, tai yra kontroliuojama teritorija. Ir tiesiog bandoma prieš atrygdyti labiau, sakyčiau. Tai va, čia su šita teritorija kaip ir aišku, daug informacijos nėra, bet situacija aiškiai, kad paaiškės greičiausiai poros trejetų mėnesių bėgė, ką čia toliau ruošiasi daryti. Aišku viena, kad tikrai neįs link elektrinės Lvovo ir mūšiai iš dalies pasiekė
Rilsk, Kursk kelią. Tai šitoje vietoje yra aišku, kad kažkur mobilios grupės juda ir ugnies priemonės pasiekia kelią. Taip, kalbant apie Charkovo kryptį, čia irgi darosi įdomi situacija. Priešas bandė, pagrindiniai mūšiai vyko Ilbokoje Lukianskė linijoje, tai yra pagrindiniai mūšiai. Čianai ir priešo grupė, kuri bandė prasiveržti, tai buvo išėjęs į priekį, ukrainiečiams kontratakuojant, galima sakyti, Ilbokoje rajone. Jis buvo sunaikinta. 16 karių grupė buvo sunaikinta, tai yra patvirtinta jau video medžiaga iš drono kažkuriam kanale. Tai gali pasižiūrėti iš Telegram kanalo, aš tikrai neįdėjau, aš įdėsiu tik su pastebėjimus, kodėl Nacgvardija geriau kariauja negu ZSU. Pliusai, minusai, kaip aš sakau, ten straipsniukas yra įdėtas, gali pasiskaityti. Vespa Traveler Telegram kanalas, visuomet rasit nuorodą būtent prie Contribui nuorodos, žemiau yra Telegram kanalo nuoroda. Lygiai tas pats yra Ovčiansko kryptyje, čia kadangi išlaisintas buvo, tiksliau, atlaisinta gamyklos teritorija, ukrainiečiai čia turi jau dabar šiokį tokį pranašumą šitoje kryptyje, šitam rajone ir bando kontratakuoti priešo pozicijas. Aišku, čia turi iniciatyvą neblogą. Pažiūrėsim, į ką tai įsivystys, bet tikrai nėra tokie lengvi mūšiai ir nėra tokių pajėgų, kad galėtų greitai prasiveržti į priekį. Einam toliau link Kupiansko krypties. Sinkivka kaip ir stovi, be didelio kažkokio proveržio, vyksta flanginės mūšis iš šiaurės į pietus. Ir lygiai tas pats, galima sakyti, labai daugam klausimų kyla, kodėl šitai sraigiai, sakykime, leidžia vis dar čia būti ir jos netkerta. Nes realiai iš Tabaevkos, jeigu taip, sakykime, žinant ukrainiečių padalinius, tai yra Trečezovo brigada, 47 magūra, realiai kertant čia, gali kirsti čia, taip pat daryti kryžminę ugnį, yra prieš atkirsti ir čia, taip sakyt, sunaikinti šitą plasdarmiuką iškišti neaišku. Aišku, jų tikslas yra išeiti ant Sinkovkės ir šiai dienai šitas logistinis kelias jau yra apšaudomas, tai yra didelė problema. Sudaro daug problemas logistika, nes reikia važiuoti per aplinkui. Tai šiam momentui kaip ir kažkokia persvara turi šitoje vietoje, kad sustabdo greitą logistiką, sakim, bet tai nėra katastrofa ir tai nėra kažko tokio, kad įtakotų didelius veiksmus, bet jų tikslas yra aiškus šiai dienai. Galima sakyti taip, kad tikslas yra Kupianskas Vzlovoje. Tai yra va čia Kupianskas Vzlovoje, čia yra žemiau. Petropavlivka, kaip ir turėtų pirmiausias atakos objektas būti. Ir tada tokiu būdu bandyti atkirsti ukrainiečius. Va taip va. Bando eilinį kartą per flangus eiti, apimti ir atmušti teritoriją. Bet čia sakau, čia dar ilgai nubodžia šitą situaciją vystysis, bet turėtų vystysis kažkas panašaus į šitą dabar ką nubažiau situaciją. Toliau judam žemyn. Lygiai tas pats, galima sakyti, pažiūrėti, kas čia įvykė. Nu, Liubovkoj buvo per tas dienas, kaip matot, sakau, kad pasikeitimas prarastos teritorijos. Jų tikslas yra išeiti ant Černės žiebės šitą upelio, jį kirsti ir vėlgi ukrainiečiams sudaryti šiokias problemas. Nes jie iš Liubovkos galėtų eiti žemyn
link Limano bei Siversko. Kas yra jų tikslas? Jampavų, Siversk, taip toliau, tai reiškia, aptiko vėlgi silpną vietą ukrainiečių gynyboje ir tuo naudojasi. Terni, Jampavivka, Zaryščinė, kol kas yra situacija stabili, be pakeitimų. Lygiai tas pats vis dar bando Bilhirovkoje priešas kaktomušą atakuoti, bet čia yra be prošašių. Ir kaip ir matom, permetė pajėgumus Vimki kryptyje ir Riznė. Ir juda link, bandys judėti link Siversko. Aišku, čia yra mūšiai dabar įstrigę, bet jie šitoje kryptyje bando apčiuopti silpnas vietas ukrainiečių gynyboje ir judėti priekį. Jeigu kalbam apie Česifjarą, situaciją galima pavadinti stabilia, priešas vis dar nesugeba judėti priekį, yra sustabdytas, kaktomuša bando judėti priekį, tai čia gauna į galvą ir atsitraukia. O šiaip per flangus kol kas didelio judesio nėra. Taip, Toreckas yra situacija kontroliuojama, jeigu taip kalbant. Tai yra, kad mūšiai vyksta Toreckė, būtent gatvių mūšiai ir priešas pabiškiai juda į priekį. Jeigu taip realybėj pasižiūrėjus, galima būtų šiek tiek galbūt padidinti žemėlapį. Bet tai va, kaip matot, jau yra įsimušęs į Torecką ir galima pažiūrėt. Kaip matot, kelių dienų bėgė, kokie yra praradimai. Nuo 26 dienos. New York'as buvo lygiai taip pat. Šiek tiek prarastas atkovotas, šiek tiek prarastas, dabar ukrainiečiai čia yra įsitvirtinę ir aišku, ką darys rašysti, tai pirmiausia išeis į Torecką ir bandys išlyginti liniją. Nuo Torecko turėtų leistis bent jau Nelipovkos kryptin ir taip išlyginti šitą visą liniją. Aišku, jis atsimušė į New York'ą. Jam būtų idealiausiai Leonidivka eiti, jeigu taip kalbam greičiausiai, ir tai bandys daryti, bet čia nėra kelių, tai reiks per aplinką, o čia yra tiesioginis kelias ir tokiu būdu atkirs. Tai čia situacija kol kas yra kontroliuojama ir priešas didelės iniciatyvos nerodo, išskyrus pačiam Toreckiui. Jeigu judam toliau, mes turim mūsų visiems gerai žinoma kryptė, tai yra Pakrovsko kryptis. Čia, kai matom, kol kas situacija yra kontroliuojama, tai turbūt jinai sudėtingiausia yra Selidovės kryptyje, nes priešas per flangus bando įdėti į priekį, tai yra Ukrainka, Sukurinė, čia priešas jau bando lyginti ir judėti į link Pušinė, Jurivka, Zorė ir Višnėvė. Tai tikslas yra realiai vėlgi per flangus apeiti Selidovę. Vienas flangas, ką matom. Ir toliau yra Zelenė. Išėti čionai. Ir tokiu būdu realiai priversti Selidovos kryptį kristi. Tai vat pasižiūrėsim, į ką tai įsivystys. Bet čia yra optimaliausias variantas. Lygiai taip pat kaip ir Mirgorodas, nuo Hrodivka, Krasny Jar, yra apšaudomas Mirgorodas artilerijinė ugnim ir ukrainiečių, kaip sakyt, pozicijos Mirgorodo miestelė yra naikinamos tam, kad priversti, paruošti, kaip sakant, degintos žemės taktiką, kad priešas galėtų lengviau užeiti. Ir aišku, toliau bus jau, kai matom, iš ko vystosi Pakrovsko kryptis, kur jų galinis atakos objektas, sakyčiau, būtent šiam momentu yra toksai. Toliau negražiai kol kas situacija dėstosi Korachivkos kryptyje arba Korachovo, bet čia stabilizuota, kai matau situaciją, ukrainiečiai dar iš šito neišvesdinėja savo pajėgų. Priešas čia tik tai išlygino liniją ir pasidarė geresnį plasdarmą toliau įdėti link Hirnik ir Kurachivkos.
Aišku, kai ateis į Chirniką ir Korachivką, bus šitos pajėgos apsuktos, bet šiam momentui tai yra kol kas kontroliuojama situacija, aš kaip suprantu, kiek ilgai jinai bus tokia, niekas turbūt ir nesakys. Toliau mes turime problemą Vuhledare, tai mes jį praradom, čia nepaslaptis. Miestas atsilaikė mieste ilgą laiką, tik tai yra klausimas, kur toliau dabar įsidėstys ukrainietiškos pajėgos, nes jų gynyba, kaip matome, yra pasakyta remiantis dideliais miesteliais, didesniais miesteliais miestais. Tai va čia, ką mes matome, visus tos miestelius, tai yra mažiukai miesteliai, vienas iš variantų, gal Konstantinopijol, Velika Novosilivka, kas turėtų būti iš didesnių, tą, ką matau. Čia, aišku, ir Kurachoje. Tai atsivaizduokim, kad dabar kovos ir vyks dėl šitos teritorijos, aišku, priešas bandys išlyginti liniją, tai aš sakyčiau, greičiausiai, nu čia, vat, kažkas tai atrodytų va taip. Dėl šios teritorijos dabar priešas ir kovos šitoje kryptyje ir bandys taip išlyginti. Nes kadangi dabar krito Vuhledaras, čia yra stepės, iš tikrųjų, kuriuose nėra neįmanoma vykti kažkokios dėlės gynybos, bet tiesiog manevruojant, galima padaryti priešai labai didelių nuostolių ir priešas patirės didelius nuostolius, bus priešai sunkiau judėti priekį, sakėm taip. Tai yra kaip ir gera, kaip ir bloga naujiena. Ir aišku, turim negerų naujienų iš Zaporižės krypties, kai matom priešas aktyvavo savo pajėgas Zaporižės kryptyje ir bando vis dėlto atplėšti šitą pleištą, tą plasdarmą sulyginti ir aišku toliau jau judėti link Orichovo krypties. Tai čia būtų viena iš pagrindinių užduočių mažiausiai pusiai metų įbėgė į priekį. Tai šitoje vietoje teks pasidarbuoti rašistams, bet jų tikslai, iki matom, juda strateginės užduotis jos nesikeičia. Aišku, čia gynyba yra vykdoma, kol kas nėra problemos, bet jinai gali atsirasti, kai bus užimtas Orichovas. O tada mes ir turėsim daug problemų, bet manau, kad iki tol ukrainiečiai išspręs savo tam tikras problemas. Tai va, tokia situacija mes turime fronto linijoje, nėra daug naujienų, kad ten būtų galima kažką, tai pasakot, kol kas situacija stabili, aišku, intensyvumas krytės yra, tai pažiūrėsim, kiek ilgai toks intensyvumas įsilaikys, ar perės į aktyvesnę fazę, ar į lėtesnę, reikia palaukti, bet tai yra gera naujiena, kad bent jau nėra tokio didelio intensyvumo, kaip karų pasaulis trimitavo, kad Pakrovskas krys jau po 3 savaičių, mes matome daugiau negu mėno praėjo dar iki Pakrovsko nedėja. Tai reiškia, yra gera tendencija ir tai, ką daro ukrainiečiai, tai tikrai duoda rezultatų. Tai va, norėčiau dar kartą padėkoti visiems, kas remiat kanalą, remiat per Contribee ten apačioj, remiat laikais, komentarais, kai matot, įdomesnius komentarus pasistengiu atsakyti. Ir viskas, gero žiūrėjimo ir iki sekančio, sekmadienį susimatysim.